lyderis atšoka nuo Kendriko Brauno. Taiklos metimas. Davisas Beideris, jeigu šiandien neptūtas pas Beideris atšoka nuo Brauno. Dar vienas šūvis. Tu juokauji! Dar trys taškai. Davisas Beideris. Į Golden State į tiesiai. Pirmų lėktuvų. Laukia ilgai štai tokio pasirodymo treivis. Iš karto metą. Ir vėl pataiko. Efektas galintis daug lemti Brantas čia. Trys taškai tik Beideris. Nerealus Beiderio pasirodymas šiandien, ar ne? Ir visiškai šalti nervo. Turi Klaipėdos komandą. Lukauskis nukrito. Beideris dar kartą. Nerealu tritaškį pataiko treivisas Beideris.